Jungtinių tautų vaiko teisų konvencijoje numatytos vaiko teisės į švietimą, laisvalaikį, kultūrą. Mokslas yra svarbi priemonė suteikianti vaikui ne tik žinių ar ugdanti jo gebėjimus, bet ir pagrindas jo sėkmingai integracijai į visuomenę. Mokytis svarbu visiems vaikams, nepriklausomai nuo jų lyties, rasės, turtinės padėties ir panašiai. Konvencija gina vaiko teisę į mokslą bei nustato minimalius reikalavimus valstybėms dalyviams. Tai yra valstybės dalyvės turi siekti, kad pradinį išsilavinimą įgytų visi vaikai. Konvencijoje nėra apibrėžiama, nuo kokio amžiaus vaikas turėtų pradėti ar kokio amžiaus baigti mokyklą. Tačiau laikomasi bendros nuomonės, kad iš viso vaikai turėtų mokytis bent 9 metus. Todėl valstybės dalyvės turi dėti pastangas ir skatinti vaikus lankyti mokyklą, mažinti mokyklą metančių, nelankančių vaikų skaičių, šalinti priežastis, kurios daro įtaką vaiko mokyklos nelankomumui. Tiek Lietuvoje, tiek kitose valstybėse pasitaiko atvejų, kuomet vaiko tėvai dėl nepritekliaus ar netinkamo rūpinimosi vaikais neužtikrina reikiamų mokymosi priemonių. Dėl savo skurdžios situacijos šeimoje vaikai mokyklose patiria patyčias. Neretai yra priversti ieškotis darbo, todėl meta mokyklą. Kita dažna priežastis prisidedanti prie vaiko mokyklos nelankymo – nuobodžios, sunkios, neaktualios mokymosi programos. Prastas mokytojų darbas, negimtaja kalba dėstomi dalykai, mokyklos tvarka, mokymosi spragos ir panašiai. Todėl ypač svarbu, kad švietimo programos ir pati švietimo sistema būtų orientuota į vaikus. Vaiko lavinimosi tikslai yra visapusiškas vaiko asmenybės, talentų, protinių ir fizinių gebėjimų, pagarbos žmogaus teisėms ir laisvėms, vaiko pagarbos tėvams, savo kultūriniam identitetui, kalbai, vertybėms, šaliai, kurioje vaikas gyvena, ugdymas, jo parengimas savarankiškam gyvenimui. Svarbu vaiką ugdyti ir lavinti, suteikti jam ne tik žinių, bet ir gyvenimo įgūdžių, didinti jo galimybes naudotis visomis žmogaus teisėmis, stiprinti žmogiško orumo suvokimą, savigarbą, pasitikėjimą savimi. Ypatingas dėmesys skiriamas mažumos grupėms priklausančių vaikų lavinimui ir jų teisės naudoti savo kultūrą, išpažinti savo religiją, vartoti savo gimtąją kalbą kartu su kitais savo grupės nariais tinkamam įgyvendinimui. Konvencija numato, kad iš vaiko priklausančio tam tikrai mažumos grupiai negali būti atimta teisė kartu su savo grupės nariais naudoti savo kultūrą, religiją, atlikinėti religinės apeigas, kalbėti savo gimtąją kalbą. Tačiau tai nereiškia, kad vaikas turi būti mokomas kalbėti tik savo gimtąją kalbą. Kalbos mokinimas yra viena iš vaiko švietimo priemonių, padėsiančių vaikams priklausantiems tam tikroms tautinėms mažumoms, etninėms grupėms, pabėgėliams vaikams, nelydimiems nepilnamečiams, lengviau integruotis visuomenėje. Taip pat atrodo labai natūralu, kad vaikas turi teisę žaisti ir ilsėtis. Deja, praktikoje labai dažnai susidurime su šios vaiko teisės pažeidimais. Pavyzdžiui, tėvai kartais siekdami realizuoti savo nepasiektas svajones, kad ir groti pianinu, tapti žinomu sportininku, įpareigoja vaiką lankyti ne vieną būrelį. Siekia, kad vaikas nežiūrint jo gabumų ir sugebėjimų mokykloje gautų tik labai aukštus įvertinimus. Todėl vos tik grįžusi iš mokyklos vaiką iš karto ragina sėsti ruošti pamokas, atlikti daug papildomų užduočių, nepamirštant pagalbos namų ruošoje. Tokiu būdu pamirštama, kad vaikas taip pat, kaip ir bet kuris žmogus, pavargsta ir jam reikia ilsėtis. Vaikas turi turėti laisvo laiko. Galėti ne tik mokytis, padėti namų ruošoje, lankyti įvairius būrelius, bet ir žaisti. Užsimti savo mėgstamą veiklą, dalyvauti jam patinkančioje kultūrinėje bei meninėje veikloje. Vaiko teisės į poilsį, laisvalaikį, žaidimus praturtina vaiko gyvenimą. Tuo ir ypatingas vaikystės laikotarpis. Šių vaiko teisių įgyvendinimas labai svarbus vaikystės kokybei. Vaiko teisė į optimalų vystymąsi, jo atsparumą ugdymui, kitų teisių įgyvendinimui. Žaidimai laisvalaikis skatina vaiko kūrybiškumą, didina motivaciją, fizinę veiklą, gerina įgūdžius. O poilsis padeda vaikams jausti žvaliems, energingiems, didina motivaciją užsiimti įvairiomis veiklomis, teigiamai veikia vaiko sveikatą. Taip pat svarbu, kad vaikas, kaip ir bet kuris kitas žmogus, ilsėtųsi.
Poilsis vaikui yra tiek pat svarbus kaip maistas, apranga, tinkamas sveikatos priežiūra ar lavinimas. Pervargusiam vaikui sunkiau susikaupti, tai atsiliepia mokymosi rezultatams. Kita svarbi vaiko teisė, kurią labai mėgsta kontroliuoti tėvai, yra vaiko teisė į laisvalaikį. Laisvalaikis tai sąvoka reiškianti, kad žmogus turi laisvo laiko ir yra laisvas daryti tai, ką tuo metu nori. Vaiko laisvalaikis tai yra laikas, kuriuo metu vaikas gali žaisti, užsimti mėgstamą veiklą, tuo metu, kai nevyksta formalus ugdymas ar neturi kitų įsipareigojimų. Laisvalaikio veikla yra sąmoningai pasirenkama ir į žmogų yra maloni. Vieniems smagu laisvu laiku žaisti, sportuoti, kitiems skaityti knygą, tretiems tiesiog nieko neveikti. Tai priklauso nuo kiekvieno vaiko pomėgio. Vaikas laisvalaikio metu dažnai realizuoja kitą savo teisę – teisę žaisti. Vaikų teisė žaisti kartais pavadinama užmiršta teise. Galbūt todėl, kad suaugusiųjų pasaulyje atrodo neprasminga. Tėvai globėjai pirmenybę teikia mokymuisi, o ne žaidimams. Kartais tėvai mėgsta papriekaištauti vaikui, sakydami jam, kad jis nieko neveikia, tik žaidžia. Pamiršdami, kad žaidimai ir pramogos taip pat svarbios vaiko sveikatai ir geroviai. Jie prisideda prie vaiko kūrybiškumo, vaizduotės pasitikėjimo savimi, savarankiškumo, fizinio, socialinio, emocinio atsparumo, įvairių įgūdžių ugdymo, pavyzdžiui, derėjimosi, emocinės pusiausvyros išlaikymo, mokėjimo ne tik laimėti, bet ir pralaimėti. Žaisdami vaikai mokosi, tyrinėja, patiria juos supantį pasaulį, išmoksta suprasti, konstruoti savo socialinę padėtį pasaulyje. Daugumai vaikų gebėjimą įgyvendinti šias teises riboja suaugusiųjų primestos veiklos, įskaitant privalomų būrelių lankymą, namų ruošos darbus, per daug struktūruotos, suplanuotos tvarkaraščius. Kalbant apie vaiko teisę žaisti, dažnai mintyse skamba vienas labai smagus Justino Marcinkevičiaus eilėraštis apie vaikus. Ar pamenat? Išdykauja, žaidžia, liūdi, siaučia, nesvarstydami, kodėl ir kam. Jeigu šita žemė kam priklauso, tai pirmiausiai žinoma vaikams.